Savanorystė tai yra geros valios dalyvavimas su gera valia darbuose, kurie yra dažniausiai visuomeniai naudingi, ar tai būtų kultūriniai renginiai, ar tai sportiniai renginiai, ar tai būtų savanorystė įvairiuose globos namuose. Aš galiu save vadinti savanoriu, nes aš ir pats dalyvauju savanorystės projektuose įvairiuose. Mes tarpininkaujam dažniausiai tarp įvairių organizacijų, kurioms reikia savanorių. Tai mes turim duombazę savanorių. Ir kai mus kreipiasi kažkoks renginys ar kažkokia organizacija, mes tiesiog padedam su savanoriais. Yra, aišku, čia nėra ką slėpti, yra ir dažniausiai, aišku, savanorės pas mus būna merginos, nes pas vaikinus galbūt yra tas požiūris, kad nu, darbas uždyka, čia nelygis ar kažkas tai tokio, čia nu, tarp draugų galbūt nėra ko pasigirti, nes dažniausiai norisi pasigirti, kiek uždirbė, ne? Bet iš esmės galbūt pamirštama apie tai, kad kai tu duodi kažką tai kitam, tu tiesiog geriau, nu, tavo savijauta yra žymiai geresnė. Prasme, yra nu, tokie taisyklė, iš tikrųjų, kad savanoriai, kurie žmonės, kurie, ten, sakykim, dalyvauja nemokamai renginiuose, tai jie, nu, jų gyvenimo kokybė yra geresnė ir jie jaučiasi šiaip gyvenime daug geriau.